Gerbėsiu Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos ir šventinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį, kovo 11 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Gerbėsiu Dievas, nuo šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šaukime iš jos mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim į artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Juk viešpatydis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klauskime prieš viešpatį mūsų kūrėje, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusio. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane, ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Per 40 metų atgrasitoji kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kurie širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl aš rūščiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados per amžius amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Teisybės saulė, Kristau jau, sklaidyki sielos sutemas, šviesa dorybių te sugrįž, ne žemė į dieną grįžinė. Laiminga laika dovanok, širdims suteikia atgailą, tai jas maldai panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėkit gailaujantiems iškest visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo iš tai arti, atgyja visa tavyje, ir mes šią dieną džiaugiamės, malonin grįždami per ją. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Dievo mieste, nuostabių dalykų apie tave pasakyta. Dievo mieste, nuostabių dalykų apie tave pasakyta. Ant šventojo kalno stovi kurtas miestas. Viešpatės Ziono vartus labiau pamilo, negu kitas buveinės Jokūbo žemėj. Klausykis, Dievo mieste, nuostabiųjų dalykų, kuriuos jis apie tave byloja. Tarp tų, kurie mane pripažįsta, įrašysiu Rahabą ir Babiloną. Filistėjus, Tyro bei Kušo žmonės, tarp Jeruzalės gyventojų skaičiuosiu. Bus kalbama apie Zioną, visos tautos jame užgimusios, nes pats aukščiausias jį kūrė. Viešpats įrašys tautų knygoj, ši tauta tenai gimė. Ir gėdos visi šokdami iškilmių šokį, tavyje mano šaknys. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje dabar atrašta? Dievo mieste, nuostabių dalykų apie tave pasakyta. Viešpats ateis su galybe, atsineždamas atlygį. Viešpats ateis su galybė, atsineždamas atlygį. Štai viešpats Dievas ateina su galybe, jojo ranka valdinga. Atlygį štai su savimi jis turi, o algą moka į priekį. Ganys kaip piemuo, jis kaimenę savomis rankomis ėriukus surankęs. Nešios jos prie krūtinės ir vedžios vedeklės su meilė. Kas rieškučiomis marių vandenis paseikėjo, kas pamatavo sprindžių dangaus kliautą. Kas atseikėjo saikų žemės dulkės, kalnus, kas pasvėrė svarsyklėm ir svirtuvų kalnynus. Kas gali viešpačiui patarti, ką jam daryti, būti jo patarėjų ar jį pamokyt. Su kuo jis tarės, kas žinotų, ką veikti. Kas jį išmokė teisingumo tako, ar išminties kelius jam parodė? Štai tautos jam lyg kibirė lašas, kaip dulkės ant svarstyklių,
Tolimosios salos sveria nedaugiau kaip Kristus. Libano medžių neužtektų aukarui pakurti, nei jo gyvulių deginamai aukai. Viso tautos jo artame nieku niekas, visiškai nieku jas Dievas laiko. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados per amžius amen. Viešpats ateis su galybe, atsineždamas atlygį. Aukštinkite viešpatį mūsų Dievą, pulkite kniupsti prie jo šventojo kalno. Aukštinkite viešpatį mūsų Dievą, pulkite kniupsti prie jo šventojo kalno. Viešpats yra karalius, tesibaimina tautos. Kerubų soste jis sėdi, tedreba žemė. Viešpats Zione yra didingas, virš visų tautų jis iškilęs. Tešlovina jos tavo dydį ir baimą keliantį vardą. Jis yra šventas. Galingas karalius, tu mėgsti teisingumą, tu parodai, kas dora, įvykdė, kas teisų ir teisinga, Jokūbo žemėje. Aukštinkite viešpatį mūsų Dievą, pulkite kniupsti prie jo sosto pakojo. Jis yra šventas. Jo kunigai, Mozė ir Aaronas ir Samuelis, tarp tų, kurie šaukėsi jo vardo, jie šaukėsi viešpatės ir jis jų išklausė. Iš debesies tulpo jiems kalbėjo, jie laikėsi jo įsakų ir duotų įstatų neatsižadėjo. Tu jų išklausėjai viešpatė mūsų Dievę, buvo jiems atleidžiantis Dievas, nors reikalavai ir atpildo už nedarybės. Aukštinkite viešpatį mūsų Dievą, pulkite kniupsti prie jo šventojo kalno, nes viešpas mūsų Dievas šventas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Aukštinkite viešpatį mūsų Dievą, pulkite kniupsti prie jo šventojo kalno. Viešpatie, esame tavo pavaldas ir tavo tauta, te būna atviros tavo akis prašymui savo tarno ir prašymui savo tautos Izraelio. Išklausyk mus, kada tik tave šauksimės, juk tu išskyrėj mus iš visų žemės tautų būti tavo paveldu. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbu apgaulingu. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jei aš išveju demonus Dievo pirštu, tai tikrai pas jūs atėjo Dievo karalystė, sako viešpas. Jei aš išveju demonus Dievo pirštu, tai tikrai pas jūs atėjo Dievo karalystė, sako viešpats. Šlovė viešpačiu Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mūsų galingą, savo tarną Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jok mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos. Be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teistumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu vaikeli būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu esi pirma viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, kurias mūsų švito iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Jei aš išveju demonus Dievo pirštu, tai tikrai pas jūs atėjo Dievo karalystė, sako viešpas. Viešpas Kristus atėjo pas mus kaip pasaulio šviesa, kad nebevaikščiotume tamsybėse, bet turėtume gyvenimo šviesą. Šlovinkime jį ir prašykime jo. Tavo žodį ten šviečia mūsų žingsnius. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Maloningasis Dieve, padėk mums šiandien vis labiau tavimi sekti, kad mes Adome nusidėję prisikeltume Kristuje. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Savo žodžiu apšviesk mūsų gyvenimo kelią, kad laikydamėsi tiesos ir ją vykdydami, vis labiau mylėtume tave ir savo artimą. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Mokyk mūsų darbuotis visų gerovei, kad žmonija aiškiau išvystų bažnyčią skleidžiamą šviesą.
Tavo šviesa ten nušviečia mūsų žingsnius. Paliesk mūsų širdis, kad vis labiau ieškotume tavo draugystės ir atleisk visą, kuo nusikaltume tavo išminčiai ir gerumui. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Trumpai atyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų sugundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Nuolankiai tave, didis Dieve, maldavome, leisk kuo geriau pasiruošti artėjančiai mūsų išganimo šventei, kad deramai švęstume Velykų slėpinį. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mūsų te palaimino, te sako nuo visokio blogio ir te nuveda į amžiną į gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.